Statybose tikrai yra darbų, kuriems atlikti būtina galia. Kai kalbam apie įrankius, ypač galingus įrankius, turbūt dar daugelis galvojate, jog išeitis tik elektriniai. Nes akumuliatorinė technika dažniau naudojama subtilesniems darbams. Pasirodo, jau klystame. Iki tol mes turėjom galingus perforatorius, kurie buvo elektriniai arba, sakykime, benzininės betono pjaustyklės. Bet kaip žinom, benzininių variklių gamyba Makita stabdo nuo šių metų ir kažkas turi tą galios poreikį pakeis. Tai būtent tam ir yra mūsų akumuliatorinė linija 40 V max, kuri taipogi gali būti tokia, kad mes į įrankį įdedam 2 40 V akumuliatorius ir jau turim 80 V max įrankius, kurie jau ne tik atprilygsta, bet ir lenkia elektrinius mūsų įrankius ir su 5-8 amperų akumuliatoriais mes turime pakankamai ilgą darbo laiką tam, kad mes galėtume dirbti valandą ir daugiau, per kurį laiką galėtų pasikrauti mūsų kiti akumuliatoriai, sakykime, 5 amperų ir mes taip galime tuos akumuliatorius keisti ratu. Tol, kol mes su tais dirbam, man jie kraunasi, tie išsikrovę, mes pasikeičiam ir dirbam toliau. Kai statybvietėje tenka dirbti su vienokiais ar kitokiais betoniniais gaminiais, išsirinkti tinkamą įrankį nėra paprasta. Tačiau įvairiems darbams atlikti galima rasti produkciją gamintojo, kurio įrankį garsėja savo universalumu. Betono pjaustyklė, kuri jau yra 80 V max. 355 diskas, 127 mm pjovimo geba ir jau veikia nuo 2 akumuliatorių. Vadinas, mums nereikia nei benzino, nei tepalo, įdedam 2 akumuliatorius ir su ja galim dirbti. Toliau kitas iš tokių įrankių, kur irgi, sakykime, mes dedame 2 akumuliatorius, tai yra mūsų perforatorius, kur irgi dedasi 2 po 40, 21 džiaulis smūgio jėga ir maksimalus grąžtas, kokį mes galim įdėti ir gręžti betoną, yra 57 mm. Jisai jau turi AFT technologiją, vadinasi, jeigu mums grąžta užgnips, jisai atsijungs, jeigu mums staigi užsuks, jis irgi atsijungs ir jisai turi AVT sistemą, kuri ženkliai sumažina vibraciją perduodamą į rankas, būtent švituoklės principu, kuris yra įrankio viduje. Tačiau patyrę meistrai pasakys, jog tai, kas tinka beveik viskam, neturi tokių gerų savybių, kokios reikalingos specializuotam įrankiui. Ginčytis su profesionalų nuomone tikrai neverta. Mūsų perforatorius, jisai turi visas tris funkcijas. Mes su juo galime gręžti, mes su juo galime gręžti su kalimu, arba mes tiesiog galim su juo skaldyti, kalti ir ardyti. Ką atskelimo plaktuko šiuo atveju turi, jis neturi nei grėžimo su kalimu, jis turi tik kalimą. Ir logika sakytų, kad okei, aš tada pasiemu perforatorių ir aš turiu visus trys viename, ką man reikia to atskelimo plaktuko. Kaip ir tai, bet kaip ir ne, ta kalimo funkcija pačiam perforatoriui, jinai yra tiesiog pagalbinė. Mes negalim jos naudoti ilgą laiką, nes tai mums tiesiog bus po to, kad reiks patį įrankį vežti servisą. Jeigu, sakykime, aš turiu kažkokį darbą, kur aš matau, kad ten gal 50, 60, net ir daugiau procentų bus darbo su kalimu ir kažkiek grėžimo, tai aš jau geriau tada pasimsiu atskirą įrankį būtent kalimui. Tai yra atskelimo plaktuką ir grėžimo aš turėsiu perforatorių ir man jie tada tikrai ilgiau tarnaus. Tai tą būtinai yra svarbu žinoti, koks yra tas skirtumas tarp jų ir kad būtent perforatoriui kalimo funkcija yra tik kaip pagalbinė, negali būti kaip pagrindinė. Pradėjome reportažą nuo galingumo, kurio reikia statybose naudojamiems įrankiams ir baigti norim informaciją, kuri gali pakeisti požiūrį į akumuliatorinę techniką. Šitie akumuliatoriai, būtent šitos 40 V max linijos, yra ateitis ir aš manau, kuo toliau, tuo didės būtent asortimentas tų įrankių, kurie buvo anksčiau benzininiai arba elektriniai, būtent ant šitos linijos. Ir mes jau su šitais akumuliatoriais mes turim tiek galę, tiek darbo laiką ir tai tiesiog yra realiai ateitis.